Su jumis sveikinasi Tele2. Tele2? Kam mokėti daugiau? Prieš 5 metus absoliučiam skurde buvo beveik 15% Lietuvos gyventojų. Dabar tokių pernai buvo tik tai 5%. Savaitė atostogų ne namie yra pirmo būtinumo prekė. Pirmą kartą atostogausiu 6 savaitės be pertraukos. Pas mane 7 savaitės. Atostogos vidutinės 14-15% bus brangesnės nei prieš metus. Kaip gali šaltibarščiai kainuoti 7 eurus pajūryje? Tytuvėnuose bus pigiausia, nes galima gyventi pas žmonos tėvus, dar ir pamaitina nemokamai. Nuomojame fūrą tokią mažytę ir susidedame daiktus, vežuosi ir savo mėgstamą keptuvę. Aš tau nepavydžiu, bėgau miške, pamačiau gyvatę. Kaip bebūtų keista, čia yra ne gyvatė, čia yra lietuviškas bekojis driežas, gluodenas. Ir man pavyko susilaužyti pirštą viduryje ežero. Atostogos yra tai, kas leidžia jaustis, kad gyveni. Sveiki, mėly žiūrovai. Tai nežinau, ar jūs pastebėjote ar ne, bet jau kaip ir mūsų su Nerijum sezonas eina į pabaigą ir tai yra viena iš mūsų paskutinių laidų. Nerijau, artėja ne tik mūsų sezono pabaiga, bet vasaros pradžia ir atostogų pradžia, kai daugybė žmonių atostogaus arba jau atostogauja. Nes sprendžiant iš Vilniaus kamščio, tai galiu pasakyti, kad jau manau, kad atostogos yra labai gavo didelį pagreitį. Ir vaikų atostogas artėja. Tai ar turi jau planelį susidaręs, kaip leisi savo vasaros atostogas, savo ir šeimos? Aš esu tas nespontaniškas atostogautojas, tai tikrai iš anksto gerokai suplanuoju. Ir iš dalies dėl to, kad man patinka laukti atostogų, patinka planuoti, ieškoti kažkokių įdomių galimybių. Tai aš jau žinau, kaip praleisiu vasarą, kaip atostogausiu ir man ši vasara bus tokia viena iš išskirtinių atostogų prasme, nes aš pirmą kartą atostogausiu 6 savaitės be pertraukos. Tai... Va, prašau, gali sau leisti 6 savaitės atostogauti? Taip, tai iš tiesų yra prabanga, čia reikia pripažinti. Aš pastarosius 2 metus labai mažai, nelabai kokybiškai atostogavau dėl pandemijos, dėl kitų priežasčių, tai kažkaip šią vasarą manau, kad galiu sau leisti ir turiu sau leisti ir taip palankiai susidėliojo aplinkybės ir galimybės, ką aš galiu nuveikti, tai dėl to turėsiu pirmą kartą tokias ilgas atostogas. Bet tas tavo teiginys gali sau leisti, aišku, labai svarbus šitam kontekste yra, nes... Aš norėčiau paminėti tokį faktą, kad Europos Sąjungoje kaip yra apibrėžiamas absoliutus skurdas. Ten Afrikos valstybėse vienaip jungtinės tautos apibrėžė, ten doleris 25 centai per dieną. Europa kitaip žiūri, tai yra, turi žmogus savo galėti leisti pirmo būtinumo prekių ir paslaugų krepšelį. Mhm. Tai yra tinkamai šildomas būstas, elektra, vanduo, jam neturi kilti iššūkių susimokėti, sąskaitas, tai yra galimybė pilnavertiškai maitintis, mėsa ir žuvis, baltymų šaltinis, tam, kad jis nebadautų ir turėtų platų spektrą maisto produktų. Ir dar greta kitų pirmo būtinumo prekių ir paslaugų, viena yra labai svarbi prekė ar paslauga, nežinau kaip čia pavadinti, tai yra žmogus turi turėti galimybę bent savaitę atostogauti ne namie. Tai va čia Europa, aišku, yra turtingas, pažangus regionas Europos Sąjungoje, kur mes gyvename, jie galimybę atostogauti vadina ne prabanga, o pirmo būtinumo preke. Žmogus Geras. Turi teisę atostogauti ir ne šiaip nedirbti savaitę, sėdėti namie prie televizoriaus, bet kažkur išvykti, kažką pamatyti. Tai čia yra labai svarbu. Mes, aišku, Lietuvoje esame šito aspektu pažengę labai į priekį. Aš kaip tik pasižiūrėjau statistiką prieš mūsų susitikimą. Prieš 5 metus absoliučiam skurde buvo beveik 15% Lietuvos gyventojų. Tai reiškia, kad jie negalėjo įsigyti bent dalies pirmo būtinumo prekių ir paslaugų. Ar maisto, ar būsto, ar atostogų. Dabar tokių pernai buvo tik tai 5%. Tai labai sparčiai augo pajamos, galimybės ir tik tai 5%. Labai artimas Europos Sąjungos vidurkiui.
Tai didžioji dalis gyventojų turi galimybės ir nusipirkti, ką jiems reikia, maitintis, būstą, visas paslaugas, bet ir turi galimybės atostogauti. Širdis visose... džiaugiasi, girdant tokius skaičius, iš tikrųjų, ir savo, jeigu prieš kelis metus buvo 15%, o dabar mes turime Lietuvoje tik 5%, kurie galimai gyvena žemiau skurdo ribos. Taip, čia reikia turėti omeny, kad yra du skurdo rodikliai. Vienas yra tas santykinis skurdas, kuris matuojamas, kad sakoma, kad žmogus yra jau žemiau tos skurdo ribos, jeigu jis negauna 60% nacionalinių pajamų, ne, vidutinių pajamų šalyje. Tai na, jisai taip santykinai prastai gyvena. Bet va, tas absoliutinis, tai pagal šį rodiklį santykinį yra 18% Lietuvoje gyventojų. Bet, dabar, na, čia, šiais metais? Taip, bet tai labiau rodo pajamų nelygybę. Na, jie, jų, tai nereiškia, kad jie negali nusipirkti pirmo būtinumo prekių ir paslaugų, bet jie atsilieka labai nuo vidutinių pajamų. O absoliutus va, būtent matuoja, ar jie gali nusipirkti pirmo būtinumo prekes ir paslaugos. Tai va, tokių yra tik 5% Lietuvoje, tai čia yra fantastiškas progresas, nes tokių, kaip minėjau, buvo daug daugiau praeitie. Gerai, o kaip tu manai, po metų ar dviejų šitie 5% dar sumažės? Įmanoma tai, kad dar sumažėtų? Čia labai vat, geras klausimas, nes įmanoma yra Europos Sąjungos valstybių, kur ten tik tai 2 ar 3%, tai dažnai tokie asmenys, kur nu, nenori pasirūpinti savimi, nes, nes turtingiausiose valstybėse akivaizdu, kad jeigu žmogus yra neįgalus, negali dirbti, šiaip atsidūrė kažkokioje bėdoje, nu, tai paprastai jau valstybė užtikrina socialinę paramą adekvačią tam, kad jis neturėtų gyventi gatvėje. Tai ten tie keli procentai lieka asocialus asmenys, kurie pusiau dėl savo pasirinkimo ir gyvenimo sprendimų yra tokioje padėtyje. Tai, bet ar mažės ateities skurdas Lietuvoje? Manau, kad problematiškoje situacijoje esame iš dalies dėl infliacijos. Kainų augimas 20% ir atostogos vidutinės šiemet pabrango kiek ten? 14-15%. Taip, statistikos departamentas skaičiuoja, kad apie liktais 14-15% bus brangesnis nei prieš metus. Tai nors ir pajamos sparčiai auga, bet na, daliai gyventojų gali būti iššūkis patostogauti ne namie, pasirinkti tokias atostogas, kokias norėtų. Bet, nenoriu atrodyti motiną Teresę, bet nu, man tikrai nuoširdžiai rūpi Lietuva ir Lietuvos gyventojai. Ar mes kaip Lietuvos gyventojai galim prisidėti kažkaip, kad sumažinti tuos 5%? Tai, skurdo ribos? Čia, mes, žinai, kasdieną prisidedam, mokam mokesčius, ne? Iš biudžeto yra mokamos senatvės pensijos. Neslėpkim mokesčių. Mūsų prisidėjimas gali būti. Taip, tai su šešėline ekonomika kovoti, mokesčių vengimas yra blogai. Tai, tai per tai, žinai, nu, šiaip apskritai, bet kokios šalies progresas yra tokios visuotinės pastangos. Dirbi, kuri pridėtinė vertė, paskui per mokesčius yra perskirstoma per biudžetą, tie, kurie neturi pakankamai lėšų, jie gauna paramą, galų gale iš mūsų mokesčių mokėtojų pinigų yra didelė dalis viešo sektoriaus darbuotojų, juk gauna atlyginimus ir mokytojai, ir gydytojai, ir visi policininkai ir taip toliau. Tai, tai čia taip jau kiekvienas prisidedam ir aišku, kad kiekvienas savo pastangomis prisidedam prie savo gerovės. Tai, tai čia... Na, turbūt viena iš tų temų, apie kurią mes paliesdavom vis per mūsų laidas, tai na, negali turbūt tikėtis, kad tavimi pasirūpins kiti valstybė ar ne. Visą laiką šaunu ir džiugu gyventi valstybėje, kurioje gali jaustis saugus, kurioje gali jaustis laimingas. Mes taip gyvename valstybėje, kur iš tiesų pagal laimės lygį mes esame aukštoje vietoje, apie tai kalbėjom prieš porą laidų. Bet vis tiek, dienos pabaigoje didžioji dalis ir finansinės sėkmės, ir laimės priklausys ne nuo to, kokie sprendimai yra priimami ar prezidentūroje, ar Seime, ar kažkokiose valstybinės institucijoje, tai yra nuo asmeninių pastangų. Taip pat ir galimybės atostogauti, aišku, priklauso nuo to, kiek uždirbi ir ką, kaip suplanuoji ir ką, ką gali sau leisti nuo to. Taip, tai kiekvienais metais dabar didėja kainos, didėja, turi didėti krepšelis, kurį mes išleidžiame savo atostogom, ar ne? Tai šiais metais, anot statistikos departamento, mūsų vasaros atostogos kainuos 14-15% daugiau nei pernai metais. Ir atrodo, kad kiekvienais metais vis ta pati bėda ištinka, kaip čia, Palangos gyventojus, kurie būna apklausti mūsų, nežinau, portalų ar televizijos ir vis kiekvieną vasarą verkia, ši vasara buvo bloga, nebuvo čia žmonių. Jeigu atvykdavo žmonės, nenorėdavo valgyti kavinėse, nenorėdavo paremti ten vietinio verslo ir panašiai. Ir toks užmas, kad kiekviena vasara jiems yra bloga,
Nors mes, kurie atvykstam į Lietuvos pajūrį, turim vietą užsirezervuoti, jau, jeigu kad kaina atitiktų kokybę, jau prieš minimum pusę metų. Tai argi taip tenais jiems yra viskas blogai, jeigu tikrai yra perpildyti Lietuvos kurortai, ar Nida, ar Palanga, ar Šventoji, Kunigiškės. Pilna žmonių, bet vis tiek jiems viskas blogai tiems, kas vykdo Lietuvos kurortuose verslą. O čia nėra populiaru Lietuvoje džiaugtis. Ta reikia pripažinti. Šitas tai faktas. Ir ar mes kalbam apie žemdirbius, nu, irgi panaši situacija. Arba per daug lietaus, arba per daug saulės, arba rinkoje grūdų kaina per maža. Ar tu pastebėjai, kad ne vienais metais dar nebuvo taip, kad kažkas pasidžiaugtų, koks, pavyzdžiui, ūkininkas. Taip, ši vasara buvo gera. Arba koks nors Palangos verslininkas. Jo, ši vasara buvo gera. Nebuvo dar nei vienų metų taip. Aš manau, kad yra tokių, kurie pasidžiaugia, bet jie nesulaukia dėmesio ir eterio per daug, nes nėra populiarūs. Tai turbūt ir žiniasklaida turi tokį polinkį parodyti tos, kurie verkia. Skundžiasi, apkeikia valdžią. Nu, toks, turim truputėlį tokį neigiamą polinkį, bet aš manau, kad tai, ką tu minėjai, tas faktas, kad užimtumas Palangoje bent jau vasaros mėnesiais, ir ne tik Palangoje, visam Lietuvos pajūrė, visose kurortiniuose miesteliuose jis yra arti 100%, tai na, turbūt rodo, kad tai nėra labai prasta situacija. Man atrodo, aš pats pasakau, bet aš kiekvienais metais atostogauju Kunigiškėse Liepos mėnesį, savaitę, ir jau gal 5 metus toje pačioje vietoje ir matau, kad ta kaina kyla. Pirmą kartą buvo 85 eurai diena, dabar man atrodo šiemet gal 110 jau ar 120. Tai bet negali ginčytis ir negali skūstis, nes kai žinai pasiklausi, ar kurią savaitę yra laisva, tai būna ten viena arba dvi, kurias gali pasirinkti, ar ne. Tai supranti, kad džiaugiesi, kad yra laisvos vietos ten, kur nori, ten, kur esi įpratęs. Tai aš manau, kad du pastarieji metai tai buvo labai geri Lietuvos pajūrio verslininkams, nes lietuviai turėjo mažiau galimybių keliauti į kitas pasaulio šalis. Čia buvo tikrai rekordiškai didelis užimtumas. Tai manau, kad ten tiems, kas darė reportažus apie liūdnus pajūrio verslininkus, reikėjo daug apklausti, kad rastų tokių, kurie skundžias. Nors turbūt yra, kaip ir sakai, tokių, kurie visada skundžiasi nepriklausomai nuo aplinkybių. Taip pernai Palangos verslai skundėsi, kad labai sunku išlaviruoti tarp visos tos pandemijos ir užplūdusių žmonių. Ir kaip čia reikia verslą dabar pasukti, kaip reikia pakeisti. Per daug klientų irgi blogai. Per daug ribojimų. Buvo per daug ribojimų pernai metais. Tai aš labai kiekvieną, žinok, rugsėjo mėnesį labai laukiu jau mūsų žiniasklaidos reportažų pažiūrėti, kokiagi ši vasara buvo. Nors vietų realiai nėra, iš tikrųjų, ir gal prieš kokias dvi savaitės norėjau Palangoje išsinomuoti Palangoje tame viešbutyje, kur aš norėčiau su savo šeimyną praleisti, tai parašėme tam tikromis dienomis, kada mes Liepą būsime Palangoje, tai jūs pasakė, jūs juokaujat. Nu, Liepa toks meno, kur jau tikrai reikia gerokai iš anksto planuoti turbūt. Tai aš manau, kad šiemet irgi jau turbūt yra ženklų, kad bus nepatenkinti Lietuvos pajūrio verslininkai, dėl to, kad tikėtina bus gerokai mažiau turistų iš Baltarusijos, Rusijos. Būtent. Tai ir lietuviai šiemet turi galimybę keliauti po kitas pasaulio Europos šalis. Tai turėtų būti tiems lietuviams, kurie atostogauti planuoja Lietuvos pajūrę, lengviau susirasti būstą ir vietą papietauti. Mūsų laidų nuolatinis draugas ir partneris Tele2. Ar žinojote, kad Tele2 siūlo itin patogią paslaugą gigabaitų prenumeratą? Tai galimybė užsisakyti papildomų gigabaitų, kad jų niekada nepritrūktų. Tai ši paslauga gali būti itin aktuali vasarai, kai dabar jau prasidės daug smagių kelionių prie jūros, ežerų. Tai kągi veikia tie, kurie nevairuoja, tai greičiausiai žiūri, kad filmas, klausosi muzikos, tai kad visas filmas būtų pažiūrėtas, o gražiausias vasaros grojaraštas išklausytas, be jokių stop ir pauzių, gali prireikti papildomų gigabaitų. Užsisakyti galite tiek, kiek reikia, o atsisakyti taip pat labai paprasta. Viską patogiai atlikite Tele2 programėlėje arba savitarnoje. Gigabaitų jau turim, o dabar reikia
įrenginio. Tele 2, žinoma, turi begalę gerų pasiūlymų žymiausiems telefonams. Nuo iPhone iki Samsung. Jums tai reikia išsirinkti. O pasiūlymų ieškokite elektroninėje parduotuvėje tele2.lt. O jeigu jau esate Tele 2 klientas, tai savo asmeninius pasiūlymus rasite Tele 2 savitarnoje mano-tele2.lt. O tavo vasaros planai kokie Lietuvoje, Vilniuje? Pas mane labai panašiai, tik tai pas mane 7 savaitės. Tai mes čia varžomės, kas ilgiau gali? Ne, bet mes ir nesitarim, bet matai, labai panašiai gaunasi. Mm. Tai mes irgi pasirinkome Lietuvos pajūrį, kaip ir kiekvienais metais. Nidos kurortą, tai aš esu jau sakiusi, kad Nidos kurortą mes jau žinome rugsėjo pabaigoje, kad kitą vasarą tenais praleisime tiek ir tiek laiko, nes būtent tame rajonėlėje, kur mes gyvename, jau rugsėjo gale reikia rezervuotis vietas, jeigu nori patekti vasarą tenais. Tai jūs ten tiek daug savaičių būsite tik tai ten? Mes būsim vienoje vietoje, gal mūsų tokia šeimynė yra, kad nemėgstam mes nei naujovių, nemėgstam nei su lagaminais labai daug keliauti. Realiai aš vadinu tai tiesiog trumpas persikraustimas, nes 7 savaitėms su 2 vaikais ir 2 katėm išvažiuoti, tai reikalinga jau tokia maždaug pusės fūrų. Realiai mūsų daiktai užima kaip pusė fūro. Jūs ir katės vežatės? Mes ir katės vežamės, jeigu jau šeimyną važiuoja atostogauti, tai su visu bagažu, kaip sakant, važiuojam. Ir aš tikrai nejuokauju, kadangi mūsų nedidelės mašinos, tai mes imame, nuomojame fūrą tokią mažytę ir susidedame daiktus, kelios draugų šeimynos, susidedame į fūrelę ir išvežame tą fūrą į Nidą. Tai realiai tai persikraustam. Aš tai vadinu tai, kad persikraustimas. Nu, aš nesu bandęs taip atostogauti vienoj vietoj daugiau negu savaitę. Aš vežuosi į vos ne virtuvinį kombainą. Mhm. Vežuosi ir savo mėgstamą keptuvę. Vežuosi ir kokteilinę gaminti. Vežiesi ir, ta prasme, vežiesi tai, ko tau tikrai reikės, nes kai mes nuvyksime į Nidą, gal dėl ko aš nevadinu tai mūsų kažkokios atostogos, nes atostogos mano susijuojasi tuo, kad nu, jau tu gali savo. Tu dažnai valgai ir restoranuose, ir kavinėse, pusryčiai pietus vakarienį, valgai ne namuose. O tenais mes visiškai viską gaminamės namuose, restoraną renkamės labai retai vakarienės metu kažkada. Aš girdėjau, kad... Tai aš viską namuose ir gaminu, tai aš taip jau visiškai pasakyti, kad aš ten atostogauju, negaliu pasakyti. Man tiesiog pasikeičia virtuvė, žinai, iš Vilniaus virtuvės pereinu į Nidos virtuvę. Tai čia iš būtinybės, nes Nidoj restoranai būna perpildyti, kiek girdėjau, ten reikia savaitę iš anksto rezervuoti. Yra tiesos, gerieji restoranai, tai taip. Aš nok prisipažinsiu, aš tau nepavydžiu, nes, nu bet čia žinai, kiekvienas žmogus skirtingas taip. Ir aš ten girdės daug istorijų apie tą zuikių lizdą kažkokį. Zuikio daržas, nuostabi vieta. Jo, tai gal kažkada nueisiu pasižiūrėti, ką ten ir kokie zuikiai daro, bet... Man atostogos tai tokios susijos truputėlį su įvairove ir pažinimu. Tai aš tikiu, kad susiradus fantastišką vietą fantastiškoj kompanijoj, gali ir mėnesiui atitrūkti nuo savo įprastos buities ir labai gerai laiką praleisti, bet aš, pavyzdžiui, šios vasaros atostogų laukiu dėl įvairovės. Tai mano tos visos 6 savaitės bus skirtingose vietose su skirtingom kompanijom, skirtingų intensyvų ir labai įvairiais biudžetais. Tai aš pradėsiu birželio pabaigoje, visai netrukus nuo kelionės į Prancūziją, į Provansą, kur dalyvausiu įdomiose bėgimo varžybose. Geras. Bekelės kalnuose. Atstumas nelabai didelis, 21 km, bet 2 km reikia vertikaliai pakilti į kalnus, tai šioks toks iššūkis bus su draugais, po to ten dar aplankysime apylinkės, šampano namus ar kažką, tai toks labai nu, pažintinis turas. Taip, su dviračiais važiuosim. Taip, labai dera, nes turi dehidratavęs, turi atstatyti skysčius. Šampanas puikus tam padaryti. Taip, neturime remėjo šampano kokio. Nedėjo. Tai
Bet ten bus dar ir dviračiai, nu, daug tokios įvairios. Aš ten gerai net neatsimenu, kadangi ne aš planuoju tą kelionę, tai tiesiog su malonumu įsiliesiu į tą srautą. Yra smagu kartais pačiam suplanuoti kelionę, suplanuoti nuo A iki Z, bet yra kartais smagu, kai kažkas iš draugų imasi, suplanuoja, sudėlioja. Ir tada tu tokiam kasdieniniam netikėtume, kur ten nueisi, ką patirsi, ką pamatysi. Ir visa draugų kompanija dalyvaus šitose varžybose, šitą maratoną? Taip. Ar kažkas važiuoja tiesiog kaip palaikymo komanda? Ten... Aš galėčiau važiuoti kaip palaikymo komanda. Aš esu tikras, kad tu būtum puikiai palaikymo komanda. Su plakatu. Vienas... Ne, jau. Gal porą mūsų bičiulių ten neplanuoja bėgti šį kartą su dviračiais. Mėgautis varžybomis su šampanu taure. Draugai važiuoja. Šiaip tai palaikymo komanda yra labai svarbu. Mes turim tokį bičiulį, kur visą laiką bėgimo varžybos jisai prisijungia prie mūsų, nuveža ryte, pasitinka su gėrimais, nu toks va. Visiškai kompanijos siela, tai nepykstam net ir dėl to, kad nebėga. Tai va, čia tokia pirma bus kelionė be šeimos, nepilnos savaitės, 5 dienų. Tada turiu pripažinti, kad važiuosiu 2 dienom į tavo mėgstamą kurortą Nidą. Aš ten ilgai nebuvau, bet mano dukra ten dėl įvairių aplinkybių dėka su savo draugais ten švęs savo gimtadienį. Va, prašau. Tai, bet aš dar negavau kvietimo. dar yra laiko. Aš turėsiu progos apžiūrėti ten tos zuikių daržus visus ir pasižiūrėti, gal aš... Kažko neatsimenu apie Nidą, kas mane ten galėtų. Nida labai pasikeitė, nežinau, kada tu buvai, bet jinai kiekvienais metais tobulėja. Man Nida yra, žinok, vienas iš geriausių pasaulio kurortų, kur tikrai aš renkuosi geriau visą šitą pinigų krepšelį atostogoms skirti Lietuvos Nidai, nei ten važiuoti į, nežinau, į Ibizą ar kažkur. Bet beje, tai, ką tu sakei, vat, Nidoje gamini valgyti, aš nesutinku, kad atostogų būtinas atributas yra eiti valgyti į viešo maitinimo įstaigas. Ar ne? Kažkam taip atrodo, žinai. Nes... Na, aš suprantu, kad jeigu tu kasdien gamini valgyti ir tau atrodo, kad aš dabar savaitę noriu, kad man kažkas gamintų valgyti. Man asmeniškai maisto gaminimas yra terapija, aš mėgstu gaminti, eksperimentuoti, tai man taip nėra, kad... Man vakaras praleistas sėdint restorane yra geresnis negu vakaras praleistas draugų kompanijoje gaminant maistą ar praleistas šeimoje ten gaminant maistą. Mm. Tai aš tikrai nesu tas. Ir aš va čia skaičiau dabar antraščių, vienas iš didžiausių ažiotažų Lietuvos pajūrio yra šaltibarščių kaina, ne? Šaltibarščių kaina, taip. Kaip gali šaltibarščiai kainuoti 5 ar 7 eurus pajūryje? Pasirodo, kad ir mokėsim. Man atrodo ir daugiau, ar ne? Tai... Ir žinom, kur valgyti. Bet iš tikrųjų, kad ir Vilniaus šaltibarščių kaina nelabai kuo skiriasi. Irgi kavinėse, restoranuose tu gali rasti šaltibarščių už 5 ar 4,50 €. Manau, kad gali rasti. Aš tai manau, kad tai ir už eurą. Žiauriai didelė kaina. Manau, kad gali rasti ir už eurą čia. Tai žiūrim, kur valgyti, žinoma. Taip, Basanavičiaus prospekte. Man turėtum primokėti, kad aš eičiau valgyti į Basanavičiaus prospektą. Tai man turėtų ten... primokėti, kad aš į Basanavičiaus gatvę eičiau. Matai, pradėkim nuo to. Tai dėl to paskui ir skundžias gal Basanavičiaus prospekto versininkai. Man ten per daug žmonių, man ten iš tikrųjų tiesiog nerimo priepuolis ištinka, kada tik tai einu į Basanavičiaus aikštę, gatvę. Na, tai gerame restorane, geroje kompanijoje apsilankyti yra visada nuostabu, bet man asmeniškai tai nėra būtinas atostogų atributas. Jisai patogus kartais, bet irgi su vaikais ne visada patogu, ar ne? Ten nueini kokį nors jūrų gėrybių restoranai ir vaikai lieka alkani dažniausiai turbūt, ar ne? Taip, nes jie visada nori bulvičių free. Va, tai toliau mano atostogos... Aš taip jaučiuosi kaip ir daugelis Lietuvos pajūrio verslininkų ir žemdirbių. Aš jaučiuosi, kad nepadoru čia girtis ir pasakoti, kaip žmogus atostogaus 6 savaites. Nu, kažkaip norisi pasiskūst, pasakyti, kas bus. Nesiskūst, dabar girkis. Sakyk, kur dar atostogausi. Aš asmeniškai labai džiaugiuosi. Aš tikrai kažkaip mažai atostogavau pastarosius 2 metus ir noriu... įvairių įdomių atostogų. Tai po to mes važiuosime. Beje, aš turėsiu tokį platų spektrą atostogų, kad aš galėsiu palyginti ir biudžetus, ir potyrius. Čia nes jau daug kyla diskusijų. Viena iš tokių populiarių temų, ar pigiau atostogauti Lietuvoje, ar kažkur tai viduržemio jūros pakrantėje. Mm. Tai,
Tai aš važiuosiu pirmą Liepos savaitę, skrisim į vieną Graikijos salų. Ir ten dvi didelės šeimos išnomavom namelį, kur praleisime savaitę. Tai, geras. Tai bus jūros kranto, vat irgi mažame labai miestelėje, kaimelėje visiškai proga irgi tokių alternatyvių, ar ne, mažiau truksmo, tikrai nieko panašaus į Palangą, kitokia virtuvė, kitokie potyriai. Aš beveik net nebijoju, kad Graikijoje per savaitę laiko tu išleisi daug mažiau pinigų, nei aš būdama Nidoje. Šiaip galim rinkti čekius ir paskui susilyginti, kiek kainavo tavo ir mano atostogas. Galėsim palyginti, nuoma tai tikrai yra... Taip, nuoma tikrai pigiau buvo. Šiaip nuoma, aš dabar galiu pasakyti, nes po to mes grįžę iš Graikijos iš karto važiuosime į Kunigiškės, tai Graikijoje nuoma namo 4 miegamųjų su baseinu ant jūros kranto yra tiek pat, kiek Kunigiškėse kotedžas vieno miegamojo be baseino. Be baseino. Ne prie jūrą. Taip. Tai čia skaičiuojant vienam žmogui, kiek kainuoja apsistojimas, tai tuo aspektu jau bus pigiau, o toliau turbūt irgi nedaug brangiau. Tai, bet vėlgi čia ne ta vieta, kur pagal kainą kur atostogausi, bet iš tiesų galima palyginti. Mes jau dabar gyvename tokioje valstybėje, kur atostogos Lietuvos kurortuose ar atostogos Viduržemio jūros kurortuose kainuoja labai panašiai. Ten gal aišku atsiranda skirtumų, jeigu įvertini, kiek kainuoja skrydžiai, nuoma automobilių, dar keli niuansai, bet nuoma maistas nieko nebesiskiria. Tai, aišku, tie statistikos departamento duomenys 1300 eurų berods, ne? Tai paskaičiuota, kad vidutiniai šeimai, vidutinės atostogos Lietuvoje tiek kainuos. Dažia savaitės įdomu atostogos? Savaitės, taip, atostogos. Tos, mes kur kalbėjom, kad savaitė atostogų nenamie yra pirmo būtinumo prekė, kuri priklauso šeimai, kuri neskursta. Savaitė atostogų 1300. Tai reiškia, tu nuvažiausiai, kad ir imam palangą, tu gali jau išsinomuoti butą, sakykim, 100 eurų naktis, ar ne, tai 700 eurų. Ir savaitę pragyventi Palangoj šeimyną už 600. Tai čia labai daug. Čia labai normaliai gali išgyventi. Man atrodo, kad taip, normaliai suskaičiuotas biudžetas. Gal kasdieną du kartus restorane negalėsi valgyti, bet nuo to tik laimėsi. Tai aš manau, kad ir alternatyvų yra tikrai ten tas 100 turbūt ne pats prasčiausias būstas ir yra turbūt ir šiek tiek pigesnių alternatyvų. Taip, yra visada alternatyva kempingai. Aš nežinau, ar čia nėra įžūlų sakyti, kad atostogos kempingė irgi yra atostogos. Aš esu atostogavęs net ir su vaikais trim kempingė, ne Lietuvoj, Italijoj. Bet patyrimas buvo fantastiškas, didelė teritorija uždara, ten irgi baseinai, gyvenėškų ten tokiam, mes ne palapiniai gyvenom, bet gali išnamoti tokį namelį ant ratų ten. Taip. 3 kvadratų, truputį desim, bet toks namelis mažas labai, mažesnis negu šita patalpa. Tai irgi yra labai įdomi patirtis ir bet žinok, nereu pasakysiu, kad ir kempingai gyventi tai nėra pigu. Iš tikrųjų, mūsų šeimyną prieš, man atrodo, prieš pandemiją mes leidomės dar su mažais vaikais, išsinomavom kemperį ir keliavome po Lietuvą savaitę. Ir tikrai tai nebuvo, kad labai pigu, nes kemperis pasirodo ir jie daug degalų. Ir jis jau apie 80 eurų, ar ne per 80 gal ten? Taip, ir jeigu dar imsi geresnį kemperį, kur ir virtuvėlė fainesnė būtų, ir patogu būtų vyrui vairuoti, tai tikrai tai nėra maži pinigai. Tai mes keliavom apie savaitę laiko po visą, po dalį Lietuvos, tikrai nesakysiu, kad po visą Lietuvą, nes tikrai neapkeliavom per savaitę laiko visos Lietuvos. Anykščiai, Šiauliai ir visos tos apylinkės aplinkui, tai galiu pasakyti, kad tai buvo vienas iš geriausių galbūt mano šeimos atostogų, kur nieko nereikėjo, nei ten kažkokių didelių pramogų, atvažiuoji į miestelį, pasistatai kemperį ir keliauji po tą visą miestelį, po miškus, po muziejus visus apėjom.
Nu, tai aš manau, pasaka. Kad čia yra fantastiškas. Taip, labai mums patiko. Patarimas, čia tą turbūt atrado daugelis pandemijos metu, kai turėjo mažiau alternatyvų, bet aš manau, kad yra klaidingas požiūris, kad nu, alternatyva vasara, aišku, smagu prie jūros, ar ne, bet reikia turėti omeny, kad tų alternatyvų visada yra labai daug ir jas išbandyti tikrai verta. Tai, ką tu sakai, kelionė su kemperiu, mes dar nesame pabandę, bet aš tikrai labai norėčiau, kai tik tai mano vaikai išmoks pasėdėti vienoje vietoje daugiau negu pusvalandį, tai manau, kad tą reikės padaryti. Tai vat, aišku, tai irgi kainuoja, bet jeigu mes kalbėsime apie tai, kad ar įmanoma ten su daug mažesniu biudžetu atostogauti, tai irgi įmanoma, žinai. Mano, vat, jeigu taip bandyčiau atsiminti savo gyvenimo visas atostogas, aš esu tau sakęs ne kartą, kad man atostogos yra labai svarbu, ar ne? Man daug svarbiau negu drabužiai, daug svarbiau negu automobilis, negu bet kokia kita buities prekė. Aš atostogas labai vertinu kaip patirtį, kurią aš atsimenu. Atsimenu visą gyvenimą. Ir vienos mano pirmųjų atostogų, aš dar tada gal nedirbau, dar mokiausi tik universitete, bet aš praleidau iš visas vasaras, nu, ten dvi ar tris vasaras iš eilės, praleisdavau prie Lakajų ežero. Ten tuo metu nebuvo jokio kempingo, dabar yra kempingas prie Baltųjų Lakajų palapiniai. Pasistatai birželio mėnesį palapinę ir ją susipakoju rūpjūčio pabaigoje. Gerai. Didelė kompanija, draugai, draugų tėvai. Ir ten visą laiką, aišku, negyveni ten tris mėnesius. Pabūni savaitę, dvi savaitės išvažiuoji, tvarkai reikalus, grįžti, vėl pagyveni. Tos palapinės neišpakuoju, nes ten didžiulė bendruomenė, kuri gyvena. 50 žmonių, žinai. Yes. Toksai, ir tai buvo vienos iš geriausių atostogų. Primityvi būtis. Aš net, man atrodo, pirmą vasarą neturėjau pripučiamo čiužinio, žinai. Palapinę pasistatai, kažkokį kilimėlį išsivinioji, susišaudai kažkur pavalgyti, žinai. Neturėjau, ten kiti tai pasistatydavo virtuvėlės, žinai, su dujiniais, ten tokie susikūrė. Tai ir nieko, žinai, nereikia per daug žmogui. Aišku, vienas dalykas... Bet tada kaip, vaikų neturėjai. Jo, tai vienas dalykas, kaip tu galėtų atostogauti 18-19 metų be šeimos, kitas dalykas jau kaip atostogauti. Bet aš noriu ką pasakyti, mes truputį išlempam, kai noris tos prabangos, noris viešbučio su baseinu, norisi, kad pusryčiams būtų pasirinkimas 50 patiekalų, nu toks... Tai jau nėra pirmo būtinumo prekė. Ir tas atostogas gali susiplanuoti su labai... kuklių biudžetų ir dažnai tai yra emocija, kuri atkeliauja su atostogom susijusi su tuo, su kokiais žmonėm tu būni. Taip, nerim. Aišku, koks oras, ką tu ten pamatai, ar ten žvejoji, ar su baidarėm plaukiai, bet aš manau, kad aš tiksliai nežinau, kaip daugelis lietuvių dabar atostogauja, bet aš kai buvau jaunas, mano visa vaikystė, jaunystė, nu, mūsų tokios atostogos būdavo, žinai, susikrauni palapinę, meškerės, ten kažką tai ir važiuoji prie ežero, žinai, vietelių, kur yra stovyklaviečių, tau nereikia nieko iš anksto rezervuoti, gal reikia nuvažiuoti anksčiau, kad pasistatytum geroje vietoje palapinę. Tokios būdavo mūsų atostogos. Aišku, tai buvo susijęs su to, kad pinigų Palangos viešbučiams ten nebūdavo, kad galėtum ten kiekvieną savaitgalį ar savaitės praleisti, bet nepasakyčiau, kad tos atostogos būdavo blogos. Iš namų į baidarę ten. Plaukiai su tą baidarę 3 ar 4 dienas. Vieną naktį mėgi vienur, kitą kitur. Susikuri laužą, išsiverdi makaronų su turistų pusryčiais. Žinai, galėdavai praleisti savaitgalį už 100 eurų labai kokybiškai. Už 100 litų. 100 litų. Tai vat, bet ir dabar, žinai, aš žinau, kad kartais, kai keliauju su šeima, tai ten nėra vieta, kur taupyti ir kapoti kampus, žinai, ir ieškoti, kur čia sutaupysi, nes tada jau nukenčia toks komfortas, ar ne, ypač su vaikais. Bet aš, kai atostogauju vienas, mano atostogų biudžetas būna labai kuklus ir atostogos būna labai kokybiškos. Aš esu tau minėjęs, kad kiekvieną Liepos paskutinę savaitę mes važiuojame į šuolių į vandenį stovyklą Zarasuose. Taip. Zarasai, puikus miestelis, puikus ežerai, laisvalaikio infrastruktūra. Viešbučių nėra, bet yra svečių namai. Aš dabar tiksliai neatsimenu, kiek kainuoja naktis tose svečių namuose, bet
gal 17 eurų kažkas tai tokio. Čia dabar, šiom dienom, tokia kaina? Pernai ten. Tai, nes aš tikėjausi jau, kad sakysi apie 60 eurų kažkur. Ne, tai taip, ten, jeigu miegi, bet, kadangi mūsų ten tokių kvazi sportininkų komanda važiuoja, mūsų ten 12, 13, tai jeigu ten miegi dviviečiam kambarį ar ten triviečiam, tai vat tie 17 eurų, aš mėgstu prabangą, tai aš pasimdavau atskirą kambarį, man atrodo 25 eurų. Ne, nu, kokios kainos. Nu, tai žinai, ten tokie... Ten nėra prabangos, virtuvė bendra, žinai, ten tualetai, dušai. Ten... Tualetai, dušai bendri? Bendri. Gali ten pasimti liuksą, kur bus su atskiru tualetu. Man atrodo, kainuoja 40 eurų, bet aš savo to negalėjau leisti. Tai nepadoru, žinai. Nepadoru, tikrai. Nereikia, tarsi, ten to. Viskas. Ir esmė tame, kad vat, savaitę to sporto tu susimokė už gyvenimą. Kiek čia, žinai, 30 eurų šešios nakvynės, nu, 180 eurų. Restoranų ten gal dabar jau yra, bet mes ten neinam. Ten ryte atsikeli, bendri pusryčiai, pasiskirsto, kas gamina pusryčius, kas ja. Vakarienė. Romantika tokia skambučių. Žinai, tokia, man atrodo, susimesdavom gal po 20 ar 30 eurų maitinimosi biudžetui. Ten super kitų produktų ir gamina. Tai vat tokia savaitė atostogų, ten, kai tu nusisportuoji, trys treniruotės per dieną, tau ten nereikia nei ten tų restoranų, nei kitokių pramogų, pavakarinėjau ir eini savo miego 9 valandą vakarą. Tai... O šią vasarą tu irgi rinkiesi Zarasus? Šiemet mes pirmą kartą pabandysim tokią pačią stovyklą, bet ne Zarasuose, nes Zarasai greta visų privalumų turi ten mažą vieną trūkumą, kad ne visai gali prognozuoti orą. Ir kartais būna ten fantastiškas Klasika. 25 laipsniai, šilta, vanduo iššilęs, viskas gerai, bet kartais būna 20 laipsnių, apsiniaukia, kartais palyja, vėjas ir jau ten šokinėti nuo to bokšto šlapiam, drebant jau yra sunku. Ir ten kartais net hidrokostiumai nepadeda, kai vėjas košia keurai, kai susitraukia raumenis, jau ten šitai sporto šakai netinka. Ten negali kaip bulvė sustingęs šoks, turi būti kaip kregždė. Ir vat, taip kažkaip galvom, kad reikėtų pabandyti šiltesnius kraštus ir šiemet mes visi keliaujame į Kroatiją, į Rijeką. Rijekoje yra toks gražus kurortinis miestelis. Aš beje, mano pirma kelionė į užsienį prieš 25 metus, man buvo 19 metų, man atrodo, tai prieš 23 metus, buvo į Kroatiją automobiliu. Mes trise draugai važiavome dviejų savaičių kelionę. Ir ten buvo Rijeka, vienas iš paskutinių atsimenu taškų Kroatijoje, Adrijos jūros pakrantė. Tai vat ant Adrijos jūros pakrantės yra fantastiškas, modernus baseinas su šuoliu į vandenį infrastruktūra, 10, 7, 5, 3 metrų bokštai, šuoliu į vandenį lentos, visiškai ant jūros kranto, su vaizdu. Ir mes ten darysim stovyklą. Bet įdomu, žinai kas, kad biudžetas nelabai skiriasi, kiek tai kainuos. Nu, brangiau nuvažiuoti, nuskrist. Biletas man, pirminant, gal 180 eurų. Nuoma, aš ten tuo nesirūpinau, kažkas tai išnomavo, bet kainuos savaitę apie 200 eurų žmogui. Geras, matai dar kokių kainų būna. Ir... Bet čia skaitosi stovykla, ar čia viskas jūs savo norų važiuojat? Ar tiesiog stovyklas? Taip, mūsų čia draugų kompanija, kurie susiplanuojam su trenere, važiuojam šokinėti į vandenį, ruoštis Europos čempionatui, kuris vyks rugpjūčio pabaigoje Romoje. Mūsų šios laidos draugai ir partneriai Surfshark. Naudodama Surfshark programėlę gali pakeisti savo virtualią lokaciją. Tai yra IP adresą ir užšifruoti siunčiamų bei gaunamų duomenų srautą. Pirmiausia, pakeitus IP adresą ir užšifravus duomenis, tavo asmeninė informacija yra apsaugota. Tai jei kas nors mėgintų įsilaužti į tavo įrenginį, ta informacija tampa daug sudėtingiau iššifruoti ir panaudoti blogiems tikslams. Tokiu būdu tu gali naršyti internete daug saugiau ir daug privačiau. Beje, pakeitus lokaciją gali ne tik matyti daugiau turinio, bet ir rasti geresnės kainas.
Priklausomai nuo to, iš kokios šalies prisijungi, lėktuvo bilietų kainos gali drastiškai pasikeisti. Kas itin aktualu, surasti pigesnius aviabilietus šiuo atostogų sezonu. Be to, Surfshark siūlo ne tik VPN, virtualų privatų tinklą, bet ir tokius įrankius kaip Surfshark Search, privačią paieškos sistemą, kuri blokuoja jums reklamas ir duoda organiškus rezultatus. Surfshark antivirus, kuris apsaugos visus tavo ir mano įrenginius nuo virusų. Ir Surfshark Alert, kuris skenuoja tavo ir mano elektroninį paštą ir praneša, jei tavo slaptažodžiai ar kita svarbi informacija buvo nelegaliai kur nors paviešinta. Tad jei kas nors įsilauš į mūsų socialinius tinklus, tai būsime patys pirmieji, kurie tai sužinosime. Ir visa tai yra vienoje patogioje aplikacijoje, kurią labai lengva naudoti. Gali ją parsisiųsti ir naudoti ant visų savo įrenginių, nes Surfshark neriboja prisijungimų skaičiaus. Tad ir tavo mama, ir brolis, ir žmona, ir vyras, ir netgi senelis galės naudotis VPN. Surfshark dabar siūlo nerealią nuolaidą, tai 83% nuolaida, plus 3 mėnesiai nemokamai ir antivirusinė programa. Ir visa tai nemokamai. Tai nuolaidos kodas JAVAXNERIUS. Aš šitą aistrą gaminti maistą, aš neatsimenu, ar tau pasakojau, aš kai mokiausi Šveicarijoje, aš gaudavau stipendiją 1000 frankų. Šiaip Lietuvos standartais 2000, čia buvo ketvirti metai, čia buvo fantastiški pinigai, žinai. 1000 frankų yra maždaug 1000 eurų. Tai, o jo, tokia didžio stipendija. Taip, bet Šveicarijoje už tokią stipendiją, ten 500 mokiu už bendrabutį, nu, ten dar nusipirkė biletą nuolatinį autobuso 100 frankų ir tada jau nebelieka maisto, nes jeigu nueini pavalgyti į restoraną, iš karto 100 frankų, žinai, nu. Tai turi išmokti valgyti bendrabutyje. Aš, kai nuvažiavau į Šveicariją, neskyriau ten dešrelės nuo kiaušinio. Nu, taip tikrai galėjau išvirti dešrelę ir kiaušinį, bet kad pavyktų išvirti kiaušinį ne iš pirmo karto, pavyko, žinai. Buvau toks nevykėlis visiškai, žinai. Ir, nu, bet turėjai išmokti gaminti, valgyti. Ir aš pradėjau, iš pradžių pirkdavau tokius šaldytus vištienos, ten chicken nuggets visokie. Nu, irgi sunku sugadinti aliejus, įmetė, čilą, valgai, žinai. Nu, bet kiek laiko gali gyventi tokiu maistu, žinai. Ir ten mano du draugai, bendrabutė, prancūzas ir argentinietis, sako, žiūrėkit, čia irgi nėra masto ekonomijos, mes visi kiekvienas gaminam savo valgyti, neefektyvu. Pasiskirstykim. Vieną dieną aš gaminu visiem trim, kitą dieną tu visiem trim, trečią dieną tu visiem trim. Žinai, fantastika. Vienas gamina argentinietišką virtuvę, kitas prancūzišką, trečias nemoka gaminti maistą. Tai man buvo, žinai, impulsas pradėt mokytis, aš nuėjau nusipirkau kažkokių dėvėtų, yra Broken House toksai sendaikčių turgus, kulinarinė knyga ir pradėjau gaminti maistą. Ir man labai patiko, žinai. Ir kai tu gamini ne savo, kai tu žinai, kad kiti žmonės irgi valgys, yra visai kita motyvacija. Taip. Kurie, žinai, kad įvertins, tu nenori jų nuskriausti, jie ten pavargę po dienos grįžta vakare ir tu jiems ten patieki kažkokį tai šaltibarščius. Murza. Murza. Va, tai tie žmonės, kurie mėgsta, atranda savie. Man maisto gamyba yra tam tikra saviterapija, žinai, yra savirealizacija, tai, bet ir toks, žinai, pasineri ten kažko bandai atrasti. Aš retai dabar moterys apalpo dabar prie ekrano, nes jau kai sako, kad vyras gamina, tai čia, žinok, viena iš seksualiausių vyro bruožų yra, kai vyras gamina. Skaniai gamina. Ir kai namus tvarkosi. Jo, aš tvarkausi irgi namus, bet žiūrėk. Nėra mano seksualiau nei vyras, nei besitvarkantis namus vyras, žinok. Rimtai? O svarbu, kaip apsirengęs? Ar nesvarbu, jau, žinok, vien tas procesas galėčiau sėdėti. Ir gerėtis to vaizdo. Gerai, pabandysiu šiandien taip ekspresyviau grįžęs tvarkyti namus. Nors šiaip, aš esu, man atrodo, minėjęs, mes pasiskirstę namie esame to lygiai, su mestinis balius. Visi turi tvarkyti namus. Tai vat, bet mano draugų kompanijoje yra tikrai, galiu pasakyti, pusę taip to žmonių kompanijoje, kurioje aš leidžiu, yra žmonės, vyrai, kurie mėgsta gaminti. Kurie nėra priversti gyvenimo aplinkybių, bet jie
mėgsta gaminti. Mes netgi darom tokius cook-off vadinamus. Tai yra du. Čia prieš porą savaičių turėjom tokį renginį vieną privatų, kur mes dviese gaminome valgyti, buvom paruošę meniu, o valgantis vertina pagal tris kriterijus. Kokie tie kriterijai buvo? Burna, akis, ausis. Tai yra tai, ką tu matai, pateikimas, skonis ir kaip, ką tu girdi, kaip yra pristatoma istorija, kaip čia atsirado tas patiekalas. Aš ką norėjau sakyti, aš šiais laikais niekada nebegaminu pagal receptą. Aš galiu pasižiūrėti receptą, jeigu esu negaminęs to patiekalo, bet taip nėra, kad pasversiu, kiek čia miltų dabar, žinai, su kaušeliais ten. Čia pradedančiojo yra toks žanras, žinai, kur bijai suklysti. O šiaip tai yra džiazas, žinai, tu bandai, eksperimentuoji, ten ragauji kažką, išėmi, tai taip. Tai va, buvo labai smagus pratimas, mes darėm po tris užkandžius, po pagrindinį patiekalą, vertinomus draugai. Nu ir pasakyk, ką gaminai, kokie buvo patiekalai? Aš... Įkvėp mane savaitgaliui. Pagrindinis patiekalas buvo perlotas su aštunkoju. O jas. Perlotas tai yra taip daug ryžis, tik su perlinėm kropom. O jas. Nes šiaip skaniau yra perlinės kropos negu... Negu ryžiai? Negu ryžiai. Tai kai tu būni kompanijoje, kur mėgsta žmonės socializuotis ir tam socializavime gaminti maistą, tai ten tau tų restoranų dažnai netrūksta. Bet, aišku, lankymasis restoranas yra kitas žanras. Tai mano paskutinė Liepos savaitė bus Riekoj sporto savaitė, tokioj kitokioj aplinkoje, bet aš taip paskaičiavau, kad bet kai mes čia diskutavom, ar 1300 yra... Ar įmanoma patostogauti, tai šeimai taip reikia paplanuoti, jeigu ypač ne Lietuvoje, tai turbūt iš anksto reikia užsakyti bilietus, kad nebūtų brangus. Tai... Taip. Bet vienam žmogui aš paskaičiavau, kad man ta kelionė, ir manau, kad tikrai fantastiški patyrimai, ten kainuos apie 500 eurų. Nedaug, įperkama daugeliui lietuvių. Perkelk savo idėjas į internetą. Hostinger.lt rasi viską, ko reikia tavo svetainės kūrimui. Sutikite, lietai veikianti svetainė erzina jos lankytojus, o nesaugi ilgam atbaido pirkėjus. Todėl, jei ieškote patikimo tiekėjo savo internetiniai svetainiai, tai rinkitės Hostinger. Visą parą veikianti pagalba atsakys į iškilusius klausimus. Bet greičiausiai jos neprireiks, nes su Hostinger yra viskas labai paprasta. Pirk dabar, panaudok kodą Jeva ir Nerijus ir gauk 10% nuolaidą metiniams planams. Nuorodą rasi laidos aprašyme. Perkelk savo idėją į internetą. Hostinger. 3, 2, online. Dar savaitę būsiu turbūt vienam gražiausių ir man smagiausių Lietuvos miestų. Su šeima. Kaip manai, koks čia Lietuvos? Tau tai Nida, Lietuvos čia fantastiškas. Man tai Nida. O man Tytuvėnai? Tytuvėnai, taip. Bandžiau dabar prisiminti, kur yra tavo taip, trys ežerai. Ant dviejų ežerų yra šuolių į vandenį bukšteliai. Čia toks kaip man sukurtas miestas, žinai. Bėgiuot, dviračiai vaikam. Meras galėsi būti miestelio. Labai kaip? Meras galėsi būti miestelio. Jis per mažas neturi merą, jis turi seniūną. Ten gal kažkokia, tai. Čia nėra mano svajonių darbas. Meras, seniūnas... Gerai, tai savaitę dar Tytuvėnuose ir kur užbaigsi savo atostogas? Ar čia bus pabaiga jau? Tai čia bus po Kunigiškių, savaitę su šeima Graikijoje, savaitę Kunigiškėse, savaitę Tytuvėnuose. Taip. Kur bus pigiausia, nes galima gyventi pas žmonos tėvus. Taip. Dar ir pamaitina, nemokam. Viso fantastiškos atostogos. Tada vienas sportuosiu Kroatijai. Tada viena žmona atostogaus, o aš atostogausiu su vaikais Vilniuje. Ir šiaip rugpjūtis Vilniuje yra fantastiška vieta atostogoms. Tu sakai, dabar jau mažėja žmonių, tuštėja gatvės, bet kai baigsis mokykla, kai išvažiuos visi visur, rugpjūtį Vilniuje yra tuščios gatvės, tušti parkai, fantastiškas oras. Tai aš manau, kad čia labai gerai praleisiu laiką su savo nuostabiais vaikais. O kur tavo žmona atostogaus? Negaliu pasakyti, nežinau, ar galiu pasakyti, bet bijau, kad ten, kur ir tu mėgsti atostogauti. Sakyk.
Nu, kur tu mėgsti atostogauti? Lietuvoje čia? Nu, taip. Nidoje? Nu, man atrodo, nežinau. Turbūt. Kaip smagu, kad vienas kitą, kad taip gyvenat, kad vienas kitą galite išleisti atostogų, kaip sakant, po vieną. Pavydėti, na, šaunuoliai tikrai. Aš sakau, žinai, yra gyvenimo džiaugsmas yra įvairovė. Taip. Ne visiems patinka įvairovė. Įvairovė, žinai, tokia. Atostogauti. Taip, anaip, ten. Žinai, mes esam turėję ir brangių atostogų ten. Aš esu... Mes esam gyvenę Dubajų palmėje. Tai, nu, dabar jau su trim vaikais turbūt sunku ten įpirkti, nes, nu, ten diena be 500 eurų yra sunkiai, žinai. Mm. Tikrai fainai, žinai, fainas oras, geras maistas, saugu, viskas labai gerai, nu, bet ar tos kainos verta, nežinau, jeigu turi tiek jau ten daug pinigų, kad gali juos leisti kaip nori, tada taip, verta. Bet dabar aš turbūt galiu savo pasakyti, kad tikrai ir Lietuvoje, ir ne pačiuose prabangiausiuose kurortuose yra labai daug fainų alternatyvų. Ir bet brangiausios atostogos yra ne vasara. O mes vasarą apie tai daugiausia skaitom, kiek čia kainuos Palanga, kiek čia Nida, kiek įvažiavimas ir taip toliau. Bet brangiausios atostogos yra, jeigu tu žiemą nebeiškenti be šilumos, jeigu tau atsibosta ten ta pusę metų tamsa, šaltis, drėgmė, ir jeigu tu gali tik tai per moksleivių atostogas išvažiuoti, tada kai visi važiuoja ir tada yra brangiausia, tada yra tikrai brangu. Ir aš atsimenu, mes šiemet planavom per žiemos moksleivių atostogas vasario mėnesį. Tai žiūrėjom, buvom nusipirkę į Abu Dabį bilietus, bet neišskridom dėl to, kad skrydis buvo per Kievą. Bet žiūrėjom ten Tenerife išpirkti bilietai, arba ten kainuoja žmogui 600 eurų. Nu, tokia yra tikrai brangu žiemą atostogauti šiltuose kraštuose. Jau reikia tada gerai iš anksto suplanuoti tą biudžetą. Ten su 1300... Nežinau, ar aš jau patarimų, kaip išsisukti. Mm. Gerai, tai tavo brangiausios ir pigiausios atostogos. Tai brangiausios Dubajai, taip? Nu, turbūt ten buvo jo, tos vienos iš tokių brangiausių, kur ten, taip. O pačios pigiausios, ten, kur gyvenai palapinėje? Gali nominuoti tai, kad buvo tavo pigiausios atostogos? Jo, turbūt tos... Vasaros praleistos prie baltųjų lakajų palapinėse buvo tikrai nebrangios, labai kokybiškos. Bet ir Zarasuose, pavyzdžiui, mano visas pastarąsias vasaras praleistas savaitės, svečių namuose, tikrai buvo nebrangios. Aš ten neskaičiavau biudžeto, bet iki 200 eurų savaitė, tai ten, gal 300 eurų. Tai nėra brangu ir labai kokybiškas poilsis. Tai ten gal net ir su vaikais galima prasisukti irgi, žinai, tokia... įvairovę daug kam patiktų. Aš šią vasarą beje dar planuoju, dar taip nesuplanau konkrečiai, bet labai noriu bent jau su dviem vyresniais savo vaikais bent vienai nakčiai, o gal savaitgaliui prie ežero palapinį. Man yra nostalgija, tie prisiminimai iš vaikystės, palapinė. Nežinau, ar mano vaikam tai patiktų, bet aš noriu pabandyti ir tas, žinai, vakarienė prie laužo, pabundi, ežeras, uodai, visos tos, visi trūkumai, žinai, aš visą laiką pavasarį romantizuoju vasarą, žinai, laukiu. Aš irgi. Ir tada, žinai, išeinu čia, praeitą savaitgalį buvau Tytuvėnuose, išeini į mišką, bėgau miške, pamačiau gyvatę, ten buvo ne gyvatė, man paskui, Facebookas yra tokia nuostabi vieta, žinai, įkeli nuotrauką, sakai, čia... Pamačiau gyvatę. Ne, nerijau. Ir tada, žinai, iš karto komentaras. Čia negyvatė. Kaip bebūtų keista. Čia yra negyvatė, čia yra lietuviškas, be ko jis driežas, gluodenas. Ačiū už paskaitą. Nu. Bet čia tas, kažkaip jisai gali savo pusę kūno palikti, ne? Atsiskirti jisai. Toj tau čia parašysiu YouTube komentarus. Ar nežinau, galim. Nežinau, kad šiaip, taip ir driežai tie... su kojom, tai tikrai uodega, jeigu tu pačiupsi jų uodegos, uodega numes ir atsiaugins. Ar šitie gali, ar ne. Tai, nu, aš suprantu, malonu čia paimti ir paaiškinti mačiuliai, kad tu nesupranti, kas yra gyvatė ir kuo skiriasi gyvatė nuo bekojo lietuviško driežo. Taip, aš nesuprantu, mano išsilavinimas nėra toksai visapusiškas, kur aš žinočiau visus skirtumus tarp visų. Bet dabar žinau. Tai ačiū už tuos komentarus ir pastabas. Dabar, jeigu pamatysiu gluodeną, tikėtina, kad žinosiu, kad tai yra gluodenas, o ne gyvatė. Tai va, tai aš kol fotografavau,
Tai mane ten taip sukando tie uodai, žinai, užmiršti, kad vasara su savo visais privalumais turi ir trūkumus. Ir uodai yra vienas iš jų. Mūsų šios laidos draugai ir partneriai Etno Arbata. Etno džiaugiasi sukūrę savo juodųjų arbatų liniją. Tai kiekviena Etno juodoji arbata sukurta iš atrinktų arbatžolių, kilusių iš geriausiai arbatą pažįstančių ir puoselėjančių kraštų. Visos juodosios arbatos yra stipresnio skonio, turi daugiau kofeino nei kitų rūšių arbatos, tačiau mažiau kofeino nei kava. Juodosios arbatos mėgėjus Etno stebina su išskirtiniais net keturiais skoniais. Siūlome rinktis arbatą Lietuva. Ši arbata turi karstelėjusių skonį ir atskleidžia fermentuotą gaurometį. Juodoji arbata Kenija pasižymi gaiviu, tačiau intensyviu skoniu bei užbūrenčių gintaro atspalviu. Nebijokite paskaninti arbatos su šiek tiek pieno, taip tradiciškai geriamas šis gėrimas. Arbata Šri Lanka. Tai juodoji arbata plačiai vertinama dėl sodraus, lengvai karstelėjusio skonio, puikiai tinkanti klasikinės juodos arbatos mėgėjams. Nors įprasta šią arbatą gerti vieną, ji puikiai dera ir su pienu ar griežinėliu citrinos. Juodoji arbata Indija. Tai tvirto, turtingo skonio. Rekomenduojama pabandyti pasigaminti tradicinę čiai arbatą. Tai puodelį juodos arbatos, papildykite kardamonų, imbierų ar šlakelių pieno. Kviečiame išbandyti. Nerkite į užburiančius skonius. Etno juodosios arbatos istorija. Gali matuoti atostogas pagal pigų brangų. Dažniausiai reikia ten įsivertinti biudžetą. Daugeliu žmonių, bet aš vis tiek dažniausiai jau post factum atsimenu emocijas, kurias parsivežu iš tų atostogų ir retai tai būna, kad ten susiemi už galvos, kad vaje, ten išleidau tiek tūkstančių, nors galėjau išleisti mažiau, jeigu būčiau ten atostogą. Nu, taip, kad būtų, tai turi turbūt labai blogas potyris būtų, ar ne? Ten susiplanuoji, lauki, nusiperki, nuvažiuoji visiška nesąmonė. Tai, vat, aš nežinau, ar tau buvo tokių situacijų, kad laukė ilgai kažkokio atostogų ir buvo labai didelis prasilenkimas su lūkesčiais, kur nerekomenduotum kitiems. Aš norėčiau, gal tokias nevykusias ir tokias, kur tu sakytum, kad any given day norėčiau pakartoti. Taip. Tai iš tikrųjų aš visokio esu turėjusi atostogų ir su labai gerais patyrimais ir ne su tokiais gerais patyrimais. Tai man atostogos, ne tiek gal kiek aš finansiškai jas įsivertinu, bet aš įsivertinu taip, kaip aš pailsėjau tose atostogose. Tai vienas iš tokių, kaip tu sakai, labai planuoji, esi išsikėlęs labai daug lūkesčių, tai nežinau kodėl, bet mums, tiksliau man ir mano šeimai, mums du kartus tai buvo su Tenerife. Mhm. Mes labai daug planavome, labai žiūrėjome ir biudžetą, norėjome, kad kaina atitiktų kokybę viešbučio ten, kur gyvensime. Bet nuvažiavus ten, tu supranti, kad paveiksliukai vienai prodė, o tu gyveni visiškai kitaip, kad tu esi, kad tai, kur tu dabar čia leidi savo atostogas, visiškai nėra verta tos kainos, kurią tu sumokėjai. Tai man tai buvo du kartus su Tenerife. Man ir trečio kartą jau nebebus, žinok. Man vieni draugai pasakojo visai neseniai, kad jiems irgi su Tenerife tai buvo, jie irgi suplanavo, užsisakė kelionę ir nuvažiavus buvo, tai pagal nuotraukas aprašymus atrodė, kad bus labai faina, o buvo taip blogai, kad jie nuvažiavę ieškojo, kur išnuomoti kitą viešbutį. Mes buvom labai arti šito ir nežinau, kodėl irgi gal sutapimas. Gal tiesiog Tenerife'as vaibas nėra mano vaibas. Mhm. Du kartus mes buvome Tenerife'e ir du kartus vaikai labai stipriai sirgo. Tai vieną kartą sirgo vienas vaikas, iš vis buvo su ligoninė ir su ilgu gydymusi. Ir dabar visai neseniai buvome Tenerife'e ir vėl antras vaikas susirgo su gydytojais ir panašiai. Tai aš nežinau, kas yra. Gal Tenerife tiesiog nėra mano vaibas. Gal mums tiesiog labai nepasiseka. Aš nežinau, kas yra. Dar viena buvo iš įsimintinesnių mano atostogų. Tai buvo atostogos Italijoje, kur irgi pasibaigė, pavyzdžiui, su sulaužytų pirštų. Mano sulaužytų pirštų. Ir man pavyko susilaužyti pirštą viduryje ežero.
Tai buvo, mes šventėme mergvakarį, irgi buvo savaitę laiko atostogų, bet tai buvo vienas iš įsimintiniausių atostogų ir gerai, ir blogai, žinok, prasme. Ir per tas atostogas ir aš grįžau su gipsuotu pirštu ir buvom apvoktos, žodžiu, Italijoje. Va tokie potyriai, jo, jie yra neigiami, bet aš juos ilgai prisimenu. Ir dabar jau po kurio laiko aš tai prisimenu su šypsena. Ir tikrai žinau, kad ilgai visą tai prisiminsiu šitą dalyką. Galvoju, daug žiūrovų turbūt norėtų, kad aš paklausčiau, kad tu papasakotum detaliau, kaip tu per mergvakarį vidurį ežero susilaužiai pirštą. Taip, tai plaukioji su laiveliu, su jachta. Esi išgėręs nemažai alkoholio ir sugalvoji, kad reikia išsimaudyti tame vidurį ežero. Aš esu ta, kur nemoku labai gerai plaukti. Ir jeigu aš esu vat, nežinomame ežere, kur aš nežinau, koks tai gylis, man reikia kažkur laikytis vieną ranką. Ir aš laikiausi vieną ranką už laivo laiptų ir jie bangavo ir tiesiog sutraiškė mano pirštą. Bet aš užbaigiau savo atostogą su tuo sulūžusi pirštu, niekam nenorėjau sukelti kažkokio diskomforto ar ko, kenčiau ir iškenčiau ir tada nusileidus lėktuvą iš karto pirmas reisas buvo mano į Lazdynų ligoninę, kur sako, taip, jūsų sutraiškėtos yra pirštas. Tai vat vienas iš įsimintiniausių. Bet vis tiek geras atostogas. Bet prisimenu, dabar jau po kurio laiko aš tai prisimenu su šypsona. Jo, čia dažnai... Dar reikėjo grįžus namo atkentėjo tą, kur vyras sako, kaip įmanoma. Taip, taip. Išvažiavas į mergvakarį, vidurį ežero, jėvą susilaužyt pirštą. Aš manau, kad čia geras kriterijus, kad tai buvo geras mergvakaris, nes jeigu taip grįžti... Pagalvo, kokio lygio buvo mergvakaris. Taip, taip. Jeigu per vestuvės buvo pagrindinė tema, viena ateina su gipsuota ranka ir va čia, žinai, kai būna su binto apsibiniojus, su vakarinė suknelė, kitų ten visokių nubrozdinimų ir panašiai. Reiškia, mokėjom švesti. Taip. Tai va tokį dalyką amžinai prisiminsiu. Šiaip man labai iš tikrųjų mūsų, gal pagal mūsų šeimos, nežinau, vertybės ir panašiai, tai mums patinka ir Turkija, kur tiesiog atvažiuoji, guli, geras skanus maistas, yra šalia baseinas, šalia jūra, vandenynas, toli niekur nereikia keliauti, tai gal mūsų šeimos tikrosios atostogos tokios ir yra, kai tau nereikia kažkur važiuoti iš vieno miestelio į kitą, o tiesiog esi prie baseino. Tai kai esi su dviem mažais vaikais, man tokios atostogos labai patinka. Tai man patinka ir Turkija, esam buvę ir Maldyvose, Maldyvai. Man asmeniškai yra tobula vieta, kur tu gali leisti su vaikais. Irgi gali už visokią kainą susirasti. Ir už pigiai, ir už labai super mega brangiai. Esam su vyru turėję tokių kelionių, kur atskrendi į šalį, išsinomuoji mašiną ir savaitę laiko, su ta mašina keliauji po įvairiausius miestelius, aplankant visus ežerus ir panašiai. Tai Italija tam yra idealus, iš tikrųjų, ideali šalis. Atvažiuoji, išsinomuoji mašinytę ir apkeliauji. Tai mes su vyru esam į dvi tokias keliones dvies, atvažiuoji, pasimi mašiną ir apkeliauji norimus regionus. Irgi tai yra vienas iš įsimintiniausių ir įspūdingiausių man asmeniškai mano turėtų kelionių. Žinai, mes čia, sakyčiau, labai panašus esam tuo aspektu, nes mes su šeima irgi į Italiją esam išnaršę su automobiliais. Aš dabar labai su kemperiu noriu važiuoti. Gal ir aš, kaip sakiau, kai vaikai mano jau bus tokie, kur sėdi ir nelaipioja. Bet tu žinai, kad tu turėsi būti tas, kur netostogaus, o tu vairuosi visą laiką. Tai vyras man sako, tu žino, kad tau tai atostogos, aš tai vairuoju. Nu, čia žiūrint, kokius atstumus užsikeli, jeigu nu, planuoji 10 valandų per dieną vairuoti, tai tada jau gal nebe atostogos, bet jeigu ten pavažiuoji tik tai 2 valandas ir į naują kažkokį kempingą, naują vietą, tai... Bet žinok, mes net ir su vaikais dabar Italijoje paskutinės 2 atostogas, nėra taip, kad nuvažiuojam į vieną vietą ir sėdim, tai... Savaitės atostogų paprastai būnam 4 skirtingose vietose. Pravažiuojam kažkokį ratą ir mano vaikam ir mum patinka taip pažiūrėt kažkur naujo, kur jie pabunda, kur mes šiandien važiuosim, žinai, ar prie ežero, ar prie jūros, ar kalnus, ar dar kažkur tai. Bet esam buvę ir Turkijoje, tas visiškai pritariu, žinai, kad su vaikais, jeigu taip nori pailsėti, nes tokia pažintinė kelionė automobiliu yra reikalų, žinai, taip, nuomuotis, reikalų, tam planuoti, vis tiek, žinai, susikrau daiktus, išsikrauti, toks turi truputį dirbti, turi tas patikti, žinai. Bet jeigu nori taip, vat, pamaitintas būsi, apšokinėta, viskas vaikai čia aptvertoj teritorijoje, bašteinas pašildytas, nu, tai Turkija tam turbūt, aišku, puikiai tinka. Aš gal tik nesutikčiau, bet gal čia mums nepasisekė, kad aš maisto nepavadinčiau
labai geru, aš pavadinčiau jį tokiu, kur valgyti galima. Ir... Man svarbu, mano vaikai būtų pamaitinti, taip, taip. Nezyzę ir turi ką veikti. Va čia yra mano atostogas. Taip. Turi kokias nors, ar kokį nors destination, kad galėtum pasakyti, kad tai yra mano svajonių atostogas, bet aš dar nesu jų įgyvendinęs. O aš labai daug turiu, aš nebuvau nei Seišeliuose, nei Maldyvuose, vis taip pasižiūriu ten tos skrydžius, bet aš dabar jau esu tokio gyvenimo būklėje, kai man reikia 5 pilnų vietų skrydžiui, tai aš negaliu už bet kokią kainą, taip, taip turiu ieškoti tokių. Ir ta kažkaip kryptis retai būna, ar ne, tai, bet tikrai mes esam daug kur buvę, bet aš dar labai norėčiau daug kur nuvažiuoti ir Europoje, ir Pietryčių Azijoje, ir dabar taip staiga, kai taip paklausiai, tai nepasakyčiau, kur man labai norisi, bet tikrai nuo ko ir pradėjom mūsų šitą pokalbį, nu, atostogos yra tai, kas leidžia jaustis, kad gyveni, ar ne? Taip. Ir tikrai toksai būtinas, svarbus šiuo laikinio laisvo žmogaus atributas. Ir jos, ką mes ir bandėm atskleisti, gali būti labai įvairios. Gali būti sėslios, pažįstamoji aplinkoji, tu žinai, nusiveži savo virtuvinį kombainą, kates. Ir gali būti tokios, kur trankaisi dalį laiko su šeima, dalį laiko tik su vaikais, dalį laiko tik tai vienas. Tai dalį laiko palapinėse su vaikais, ar ne. Tai spektras labai platus ir turbūt mes jau esame tokioj valstybėje, tokioj situacijoje, kur negalime skūstis, kad negalime kokybiškai įvairiai įdomiai pailsėti. Jeigu grįžtant prie tos šaltos rožinės ribos, jeigu per brangi toje konkrečioje gatvėje. Gaminkis namuose pats. Alternatyvų, va tiek pasaulyje, ar ne? Tai gerų tavo atostogų. Gerų ir tau, gerų 6 savaičių atostogų. Ir šiaip, iš tikrųjų, atostogas kaip ir daug kas gyvenime. Ir jeigu nori, kad jos 100% pasiteisintų, būtų geros, tau pačiam reikia įdėti didelį indėlį visą tai, nesitikėti, kad jau nuvažiuosi ir ten tave kažkas kažkur ant rankų nešios. Nors Maldyvose viską ant tave realiai gali tikrai ant rankų nešioti ir ką nori, viską ant padėklų gali atnešti. Bet iš tikrųjų atostogas yra toks dalykas, kad tau reikia pasidaryti namų darbus. Taip. Pasidomėti, galbūt norėsi šaltibarščių, galbūt bus vietų, kur tu galėsi ne už 5 eurus jas surasti, ar ne. Tai visi turime internetą, manau, internetą galima labai daug namų darbų pasidaryti. Aš patarčiau daugiau laiko investuoti ne į restoranų paieškas, bet... Ką aplankyti. Taip, ypač, jeigu mes kalbam ne apie Lietuvą, bet turbūt ir Lietuvoje yra labai daug dalykų, kurie gali nustebinti, bet dažnai važiuojant į tokias šalis, kuriuose nesam buvę. Mano toks turbūt vienas būtų patarimas, ten būna mėgsta žmonės, atsidaro ten kokį trip advisor ir žiūri 10 lankytiniausių vietų. Taip. Tai aš atsidarau tą, kad pažiūrėčiau, kur neiti. Tai, arba ten kokių 10 geriausių restoranų. Nu, tokia būna nuturistinta, nuvalkiota vieta. Nu, taip, kartais tai yra, ką reikia pamatyti, bet pačios geriausios vietos yra patys tokie perlai, kur reikia tikrai išieškoti. Kokia nors, pavyzdžiui, Meksika, Jukatano pusiasalis. Tai irgi ta pietinė dalis, Kankūnas, visa Playa del Carmen, iki Tulumo. Kažkada mes buvom ten prieš 12 metų. Buvo tokia, Kankūnas tai jau buvo nuvalkotas, bet dar ten Tulumas, buvo dar tokia truputėlį neatpažinta, gimstanti Meksika, žinai, atsidaranti. Dabar ten yra visiškas toks nuvalkotas turistynas, žinai, reikia važiuoti į šiaurinę Tulumo pakrantę. Tai vat, tu to nepažiūrėjęs, žinai, pažiūrėjęs internete, TripAdvisor, važiuosi ten, kur važiuoja visi Amerikos turistai dar vakarų švesti. Ir tai bus klaida, žinai. Man Tulumas yra viena iš labiausiai pervertintų miestų, manau, kad tu pasaulyje, kur aš yra tos tavai ten, taip? Ir aš ir mūsų operatorius yra buvęs, ir mūsų abiejų yra lygiai tokia pati patirtis, kad važiavau su vienokia nuostada, kaip galimai atrodo Tulumas iš socialinių tinklų, iš žiniasklaidos. Nuvažiavau ten, aš tiesiog buvau šokiruota, kaip iš tikrųjų atrodo Tulumas. Tai jo, aš manau, kad Tulumas yra, šiaip daug miestų yra pervertinti. Taip. Nu, bet tai čia tas tavo patarimas, žinai, kad reikia atsargiai... Pasidaryti labai gerai namų darbus, nes aš žinojau iš žiniasklaidos, kad Tulumas tai yra, oh, wow, amazing, ir aš tiesiog nesidariau jokių namų darbų, nes galvojau, kam, jeigu čia visi žmonės už mane padarė tas namų darbus. Tulumas buvo fantastiška vieta prieš 10-15 metų. Dabar ją užstatė
turistai. Taip, tai reikia labai gerai pasidaryti namų darbus, ypatingai jeigu tu keliauji su mažais vaikais, kur tu, kaip sakant, dabar ir čia nu, ne visada gali pasidaryti namų darbus, būnant su vaikais jau sėdint Tulume, ar ne? Mm-hmm. Ir dabar aš savo vaikų jau nesivešiu Tulumą. Tai linkiu visiems ir gerų, ir blogų atostogų, iš tikrųjų, kartais tos tariamos blogos atostogos palieka daugybę, daugybę prisiminimų ir kartais tos, galima pasakyti, blogos atostogos palieka dar didesnius, ilgesnius tos prisiminimus, žinai, kuriuos ilgalaikį perspektyvą žiūrint, juos tą savo atostogas prisimini ir su šypsinana jau dabar prisimeni. Tai, bet ko linkiu visiems, tai iš tikrųjų saugių atostogų, tai būkit saugus. Puiku. Bandykit atsipalaiduoti, kiek tik tai įmanoma. Ir sugrįšime visi į savo mylimus darbus. Labai geras patarimas. Ačiū, iki. Ačiū.